šių metų vasario 29 dieną Punsko valsčiaus konferencijų salėje vyko Punsko valsčiaus tarybos posėdis. Apie jį pasakoja viršaitis Vytautas Liškauskas. Taigi šiandien esam jau po Punsko valsčiaus tarybos posėdžio. Noriu kelias informacijas pateikti jums visiems. Tai būtent, kas iš pagrindinių dalykų buvo nagrinėta. Tai būtent nieko lygtais politiško, bet viskas, kas surišta su ūkiu ir su visais visuomenės gyvenimui svarbiais momentais ir kur įstatymai mums įsako kažkaip priimti įstatymus, nutarimus. Tai būtent dėl tų nutarimų bendrų tai buvo priimtos programos, kaip veikti prieš alkoholizmą ir narkomaniją. Tarp kitko ir pakeitėm dar Punsko ambulatorijos įstatus. Žinoma, dėl alkoholizmo ir narkomanijos, tai vienu žodžiu yra pasakyta, kad toj programai, kad pirmiausia veikti reikia iš anksto, o ne po to. Nors žinoma, yra atvejų, kur reikia pradėti gydymai ir kitokie atvejai, tačiau dėl to iš ankstinio lygtais tokios globos jaunų žmonių ar vyresnių žmonių. Tai toj programoje yra numatyta irgi, žinoma, viską, kas surišta ir su kultūra, ir su sportu, kad tas užimtumas, ypač jaunimo, būtų nemažas. Tai va, šitokie dalykai. Na ir žinoma, kas yra ne visada malonu, tai reiškia pakėlimai. Tai pakėlimai vandens, kurie eis už vandenį mokestis, kur 10 grošų yra pakelta. Nes buvo zlotas 75 grošai be PVM-o, dabar bus zlotas 85, tai reiškia nuo šių metų balandžio pirmos dienos, plus 8% PVM-o. Na ir taip pastebėjom, kad aplinkui yra mūsų pigiausias, taip sakant, vanduo. Pavyzdžiui, viena siurblinė, kuri teikia vandenį Trumpalio, Gilūšių pusė, Vaičiuliškių, per parą išleidžia 36 kubinius metrus vandens, o už šviesą reikia užmokėti kaip už 72 metrus. Nes vis tiek, kad spaudimas atitinkamas būtų, tai reikia tam tikrų siurblių atitinkamų, kurie tikrai energijos paima. Na ir kanalizacija, tai reiškia nuotekos, irgi 20 grošų šituo atveju. Bet tas 20 grošų tai yra 3 zlotai 10, o buvo 2 zlotai 90, tai yra praktiškai dvigubai mažesnė suma, negu kitos savivaldybės už tai nustato, priklausomai nuo savivaldybių, bet ir netitinka kaštams, kuriuos mes turim, nes pavyzdžiui, už elektros energiją valymo įrengimus ir visų siurblinių, kurios yra 9 didelės ir 5 mažos, mes mokam 84 tūkstančius už elektros energiją. O dar du darbuotojai, tai 58 tūkstančiai, paskui dar kiti kaštai. Vienu žodžiu, pernai išleidom 193 tūkstančių zlotų, o surinkom 120 tūkstančių. Turiu prašymą visą laiką, prašau, nemeskit to, kas netinka valymui, ko nepravalo. Nes jeigu per didelis krūvis būna valymo įrengimams, tai vis automatiškai elektros energija kyla, jos daugiau paima pati ir patys siurbliai ir visa instaliacija, bet ir kartu ir valymas to visko, dėl to, kad mes randam visko. Nekeliam tiek, kiek reikia, nes jeigu vienas metras kubinis valymo kainuoja 5 zlotai, o mes imsim 3 zlotus 10, tai nenorim visko, taip sakant, nu daug pakelt, nes nuostolis žmonių kišenė bus didelis. Vienu žodžiu, geriau kas met po biskio, negu vienais metais daug. Nu, čia ekonominis rodiklis tai joks nėra, kadangi ne viską rekompensuoja, bet o šitaip atrodo. Sekantis tarybos posėdis, tai ar tai bus kovo pabaiga, ar jau balandis, tai bus matyti dėl to, kad dar bus daugiau dalykų. Man atrodo, kad gali prieiti dar vienas dalykas, tai būtent vėl sugrįžti gali. Sugrįžti tema dėl Seinų apskrities ir įstaigos, kurią vadinam starostija ir vice starostos lietuvių. Taip, kad pažiūrėsim, stebim aplinką, na ir paskui, žinoma, kitos temos irgi ateina.
Thank you.